Tai kur žaidėjai praėjusį sezoną ir kaip tau sekėsi? Praeitą sezoną žaidžiau Hanoverio Korbjėger komandoje, ketvirtam Vokietijos divizione. Sekėsi neblogai, pagrindinis tikslas buvo gauti daugiau žaidybinio laiko, nes čia buvau kaip ir 3 metus, bet taip ir aikšteliai mažai gaudavo laiko, tai ten išėjo gauti daugiau to laiko ir dabar tikiuosi išeis tą praktiką žaidybinę pritaikyti geriau. Tai ir smagu grįžti į Nevėžį ir ypatingai Kėdainius, savo gimtąjį miestą. Labai smagu, be abejo. Kai pradėjau nuo mažumės čia sportuoti, aišku, viskas labai savo, aikštelė, ta pati arena pastatyta, viskas, šeima, namai, draugai, viskas savo, tai mamos maistas, tai va, viskas savo, tikrai smagu, aišku, ir norisi ten savo miesto komandą įsitvirtinti ir žaisti kuo ilgiau. Kelintą vietą užimsim? Labai tikiuosi, kad atkrintamas šiemet išeisim jau.